pasižiūrime tuos 5 gražiausius. Penktoji vieta. Kai didi tokį žingsnį atgal tą kryptimį, kurios nematai, kartais gali netyčia kirsti šalies sieną. Bet Tomas Dimša vietoj to pataiko tritaškį. Iš 8 metrų ir Zekui lydėjui į veidą. Dar viena nesąmonė. Sudėtinga metimą. Čia buvo tokia jau pusiau nesąmonė. Sėkmė lydi lietkabelį. Ketvirtoji vieta. Pamenate, buvo bejonių, kas toks tas Geibas Devou. Tai va. Aikštė šeimininkai, ojojoj, Geibas Devou, baigiantis atakai skirtam laikui, pataiko iš toli ir priverčia štai taip, griebtis už galvų. Trečioji vieta. Greitoji Mato Jogėlos pagalba. Lieka tik du taškai, bet čia Matas Jogėla. Ore, sugebėjo atkovoti kamuolį ir įkrauti iš karto į krepšį. Antroji vieta. Jau senokai žinome, kad Želko Šakyčius gali daug, bet gali jis ir dar štai ką. Oi, Želko Šakyčius! Kaip gerai aikštelė mato. Pirmoji vieta. Du klaipėdiečiai naujuosius pradeda bendrą nuotrauką. Kevičius! Triumfuojantis rytas, dėjimas per varžovą su mėsomis per Juliuką Zakauską.